Dabar, kad būtų aišku, į kurią pusę čia viską lenkti, klausimas toks. Kas neturi antros pusės? Dabar palikit, ta prasme, nuleiskit ranką toms, kuriems 18 metų tik tai. Pakelkit ranką tos, kurios neturi antros pusės. O čia ranka jo. Dabar nuleiskit tos, kuriams yra tik 18 metų. Jums tikrai ne 18, kodėl jūs nuleidot? Gerai, nuleidžiam dabar. Dabar pakelkit ranką tos, kurios turi bent vieną vaiką. Ranka taip atrodo, jo? Gerai, nuleiskit. Supratau. Kodėl kiti be vaikų? Tai labai diena visiems, labai trumpai, esu Žydrūnas Sadauskas, kasdienybė esu tokių spec metodikų treneris, spec metodikų tai yra, pagal jūsų veidą galiu pasakyti visą jūsų gyvenimą. Kūno kalba, mimikos, kūnoskaita kaip po tokia, kas yra ta kūnoskaita. Kad suprasti, pavyzdžiui, kad jūs kaip pora esat nulinė pora, užtenka man pamatyti jūs ir jūsų partnerį iš nugaros. Ir jeigu jūsų kūnai yra panašus, maksimaliai, ta prasme, jūs nulinė pora. Nulinė pora tai reiškia labai fainai sutarėt, konfliktų nėra, bet daugiau nieko irgi nėra. Jo? Jūsų seksualinis gyvenimas yra kartai pusę metų, nes liktai visi tai daro. Už tai, kad jūs esat vienodi. Vienas momentas, kitas momentas yra, šiandieną kalbėsim apie... Aš ten kaip pirminė variantė derinau tą temą, tai buvo ten 3-3, yra daug variantų, kaip tas poras galima grupuoti, bet šiai dienai, ta prasme, noriu pakalbėti apie 4 vyrų tipus pagrindinius ir 4 moterų tipus ir kaip jie groja tarpusavyje. Jo. Tai pirmas, apie kurį kalbėsim, yra klasikinė prasme, vyras-vyras. Jo, klausimas yra toks, kaip mes atpažįstam tą vyras-vyras. Klausimas jums, kaip jūs suprantat vyrą ir kokia pagrindinė savybė yra, kuri atskiria vyrą nuo ne visiškai vyro? Kokios nuomonės? Aš noriu, kad čia būtų diskusija, aš noriu, kad jūs klaustumėt, aš noriu, kad jūs išeitumėt žinodamas, apie ką mes šiandieną kalbėjom. Visos nuleido akis ir žiūri savo vyro nuotraukas Facebook. Sutikim su sąlyga, kad vyras yra tas žmogus, bet kas turit vaikų mane suprasit, jo? Vaikai vaikystėje, kai jų paklausi, kas jie bus, jie sako, būsiu kosmonautas, policininkas, dar kažkas, dar kažkas. Tai dabar šitą visą klausimas toks, kas iš tų vaikų, kurie vaikystėje išnekėjo apie kosmonautą, tapo kosmonautas? Vienas iš milijono, ar 10 milijonų ir panašiai, ir panašiai. Tai dabar pirma savybė, kuri atskiria vyro nuo ne vyro, yra ta, kad jeigu vyras kažką pasakė, jisai padarė. Klausimas toks, kas Lietuvoje yra tas vyriškiausias vyras? Prisiminkite anekdotinės situacijas apie Ramūną Karbauskį. Ramūnas Karbauskis 13 metų būdamas pasakė, kad niekada gyvenime negers alkoholio arba kavos. Jisai iki šiol negeria alkoholio ir kavos. Kaip dabar šita savybė atsispindi vyro piniginiai? Ramūnas Karbauskis vienas turtingiausių vyrų Lietuvoje. Kad ten pasitrūksta varžtų kitam departamente. Čia kita tema, bet šita visa iš principo tai yra vyras. Ir klausimas yra toks, jeigu mums reikia pasitikrinti, kiek dažnai jūsų vyras, tos, kurios neturit, gali Facebook'e dabar pabūti, kaip susirasti, aš papasakosiu, bet jūsų vyras, ta prasme, kiek dažnai jisai pasako, jūs paprašėt, pavyzdžiui, jam pakeisti lemputę, jisai sako, gerai. Čia lygiai tas pats, kas jūs pasakot savo vaikui, paruošiai pamokas, taip. Kas nebūtinai bus tiesa. Tai kurie pusė suku, vyras yra, jeigu jisai pasakė, kad pakeis lemputę, jis turi ją pakeisti. Ir jeigu vyras nekontroliuoja lemputės, jisai nekontroliuoja savo gyvenimą. Tai reiškia, vyro pagrindinė ir pati savybė yra, vyras atsako už savo žodžius. Taškas. Jo, tai čia pagrindinė, kaip mes atskiriam vyrą. Jo, kokie minusai yra? Pagrindinis minusas, kalbant apie tą vyrą, yra, jisai gali būti ekstremaliam variante, nu, pavyzdžiui, kaip ir Ramūnas Karbauskis, kaip ir senukų savininkas, ta prasme, ten yra vyrai. Matokit pinigines, jo? Nes vyras matuojamas pagal briedžio dydį. Briedžio dydis šių laikų kontekste, ta prasme, tai atitinka piniginį. Nu, tai jeigu vyras neturi pinigų, jisai... Ne vyras. Tiesiog ne to žodžio prasme. Jis neprivalo būti kiekvienas milijonierius, bet principas tas pats. Ta prasme, jeigu jis nepasirūpina to vadinamu briedžiu, iki vyro toli. Tai dabar į kurią pusę suku. Senukų vadas, Rakauskas berods pavardė, ne? Jis irgi yra užlipęs ant to grėblio, nu... Kas yra tas greblys? Vyrų vyrai, kai kažką pasiekia ir labai daug pasiekia, jie daina iki tokio momento, kur biškai pasisuka varžtai tam tikri. Ir kaip jie pasisuka? Senukų vadas kažkaip suprato, kad nu, gal ne visai jisai sukūrė tai, ką jisai sukūrė, ir kažkur ten turėjo būti dievas. Kas esat buvę Megoj? Tai va ten yra jo bažnyčia. Matė ten tos simbolius, aštunkės ten visokios, ten dar kažkas. Ten ne pokerio klubas, ten yra jo bažnyčia. Man yra tekę būti senukų tam...
Jie turi tą parką tokį. Harmony Park. Va, ir ten buvo knyga, kur benueini tualetą, tu būsi visur, yra ta knyga, kur, reiškia, senukų vadas parašė apie tą jų vadinamą dievą. Nu, ir va, aš ten bandžiau skaityti, prasme, aš supratau, kaip elektrikas supranta dievą. Nes Rakauskas pagal išsilavinimą yra inžinierius. Dabar grįžtu prie Ramūno Karbauskio. Pinigų kiekis irgi yra pakankamai didelis, iš to gaunasi truputėlį pavažiavimas to, ir jisai supranta, kad va, jo ideologija yra pati teisingiausia. Tai reiškia, didelis pinigų kiekis lygų šalutinis efektas, va čia yra tas vyro minusas, kad jie pradeda galvoti, kad jie ten, va čia yra žmonės paprasti, čia yra dievas, o čia kažkur jie va. Po šitoj vietoj. Tai čia jų minusas. Jisai nebūtinai privalo būti, bet principas tas, kad jeigu kai kiekis yra pakankamai didelis, tada būna ta problema. Klausimas toks jums, jau iš loginės pusės. Kaip jūs iš kūno, tiesiog iš kūno atpažinsit vyrą? Laikysena, tai reiškia, iš kūno kalbos tai bus pasitikinti savim ir taip toliau, bet iš principo visi vyrai turi pakankamai platų kūną. Jeigu domitės penkiais elementais, tai bus metalas kaip dominuojantis elementas, ta prasme, ir reiškia, jie turi tą tokį, nu, stipri kūno konstituciją. Prisiminkit Ramūną Karbauskį, prisiminkit Rakauską jaunystėj, dabar jau ten kūnas nebelaiko skysčių, bet anksčiau tai buvo vyras. Ne, einant su amžiumi, ta prasme, senatvė jūsų kūnas vis silpniau laiko vandenį ir tai yra pagrindinė priežastis, dėl ko jūs mirštate. Bet čia kita tema. Va, charakteris. Nes, merginos, supraskite vieną esminį dalyką. Vyras turi vesti. Šitam žodį yra viskas. Ką tai reiškia, turi turėti pakankamai smegenų ir gebėjimą nueiti tikslą. Moteris turi ištekėti. Tekėti, ką reiškia išvertus tą žodį, tai yra tekėti su tekme. O tekmės kryptį užduoda vyras. Ir ką mes gaunam, reiškia, vyras veda, moteris teka. Ne išteka kaip ta vedybų prasme, bet jinai teka su tekme. Ir tada gaunasi, kad vyras yra tas, kuris mato tikslą ir eina į tikslą. Moteris, kas yra laiminga moteris? Moteris labai paprasta formulė. Moteris turi būti 110% kiekvieną akimirką čia ir dabar. Daugiau nieko. O ką reiškia daugiau nieko? Moteris, kuri yra paskendus tiksluose, jai pradeda augti ūsai. Dėl ko pradeda augti ūsai? Dėl to, kad jūs virstat į vyrą. Tai jeigu jūs esate ta, kuri pasakė, padarė, pasiekė tikslą, nes kas iš tikrųjų moteris? Moteris nuėjo pirkti bulkos, nusipirko batelius. Čia moteris programa, jinai pro šalį, pro batų parduotuvę, jai buvo čia ir dabar. Moteris, kurie nuėjo nusipirkti bulkos, dar paėmė bandelių, kurios jau padėvėtos yra. Čia vyras. Parnešė briedį, vienas gyvas, kitas jau mirė prieš savaitę. Bet principas yra tas pats. Tai va, tiekmė. Jeigu suprantat, kas yra tiekmė, tiekmė tai yra atspindėjimas veidrodinis to, kas yra čia dabar aplink. Vaikai verkia, mama verkia. Mama, kuri muša vaiką dėl to, kad jisai verkia, jau čia vyras. Nes grįžtant prie jūsų šeimos, tėvas... Matėt filmus apie gerą blogą policininką? Tėvas turi būti blogas policininkas. Nu, ne ekstremaliam variantė, bet blogas. Kuria prasme blogas? Tėvas nustato taisyklės. Mama yra ta, kuri užpildo tą šeimą meilę. Dabar jeigu mama yra policininkas, tėvas yra mama. Žinau tokių tėvų, jo, kur vaikai gali užlipti ant galvos ir taip toliau. Ir mama bara ar paruošiai pamokas, tėvai palik vaikus ramybėj, padėk tą žaislą ir reik medžioti briedžių. Viskas. Tėvo nėra. Tai... Kaip susiformuoja šitas charakteris? Labai paprastai. Merginos dabar jau tos, kurios neturit antros pusės, jūs klausykit. Kitos galit pabūti Facebook, jūs jau vis tiek kažką taip prisidirbot. Ja? Tai kurie pusė suko? Susipažinot su vaikinu. Pirmas dalykas, ką jūs turite įsiaiškinti, koks yra vyruko santykis su jo tėvu. Užsirašyta, ne? Antras dalykas, kurį turite įsiaiškinti, prasme, kas yra tas tėvas. Jis tai neturi būti Rakauskas, jis neprivalo būti Karbauskis, bus problemų. Bet tikrai pusė aš suko, ten gali būti vairuotojas, fūros, bet klausimas toks, ar tai yra tas tėvas, kaip vyras. Jeigu matot, kad berniukas turi fainą santykį su tėčiu ir tas tėtis yra vyras, o kas yra vyras? Aš galiu iš karto pasakyti pagal jūsų veidus, kurios augot su tėvu, kuris nedalyvavo jūsų gyvenime. Ant jūsų veidų parašyti. Bet čia nėra tikslas jūsų išgazdinti, aš tik noriu pasakyti, kad vat kai tėvas nedalyvavo jūsų gyvenime ir jums eina kalba apie antros pusės paiešką, jūs kažkodėl automatiškai pritraukėt lochus. Nu, vat pro šalį eina vyras, ta prasme, prie jūsų prieina, sako, labas, turi 8 verslus, nori draugautis. Ne, čia ne mano. Savivertė tai pažeminta. O tada prieina vyras, kuris sako, klausyk, vakar buvo lochų konkursas, manęs nepriėmė, nes aš toks lochas, sako. Tai va, čia principas yra tas pats.
pagal berniuko santykį su tėvu ir jeigu tėvas dalyvavo berniuko gyvenime, tai prasme, jūs suprasit, ar prieš jūs yra vyras, vyras. Taip. Klausimas, kaip keisti, jeigu dabar mes suvokiam, kad jūs turite antrą pusę ir ten to vyro nu, pusė, jo viena koja trumpesnė, bet su kita viskas yra ok. Tai klausimas toks, kaip keisti. Aš dar kartelį kartoju, jūsų vyras turi išmokti vieną vienintelio dalyko. Pasakiau, padariau. Ir tas pasakiau, padariau prasideda nuo mažų dalykų. Jeigu jis pažadėjo, kad lemputę pakeis, jis turi ją pakeisti. Jeigu jis pažadėjo, kad išneš šiukšles, pakeis jūsų ratus, ten žeminius, vasarinius ir panašiai, jis turi tai padaryti. Taškas. Viskas, ko vyras turi išmokti, atsakyti už savo žodžius. Tos, kurios ieškot, vėl galite grįžti į Facebooką, tos, kurios turit vaikų, paklausykite įdėmiai. Kas auginat berniuką? Iki 6 metų jūsų berniukas gali tauzyti apie tai, kad jisai bus kosmonautas. Bet jeigu jūs turite tikslą užauginti vyrą vyrą, kurio didžiuosis jūsų Marti ir jūs kaip mama, tai nuo 6 metų šitą berniuką labai griežtai turit pradėti mokinti, išlaikyti savo žodį. Ką tai reiškia? 6 metų vaikui jūs pasakėt, tadukai ar koks ten bebūtų vardas, susitvarkyk savo kambarį. Tadukas, gerai mama. Čia aš makaronus nusimušiau, jo. Ir tada mama, nu, tadukas, tai aš davai pati už jį ir patvarkysiu. Ja? Va čia jūs tadukui sugadinot gyvenimą. Kuria prasme sugadinot gyvenimą? Pateiksiu pavyzdį, buvo gimtadienis mano mažiausio ir ten dalyvavo mano vyriausias, kuris labai stipriai yra paėmęs tokį pamaivos geną, kaip čia pavadinti. Nu, jeigu šalia yra 2 žmonės, tai jis turi būti dėmesio centre. Tai vienu žodžiu sėdė pusę giminės ir jisai, čia visi užsakinėjom kažką tai valgyti, jisai sako, man šeiminė pica. Jam 14 metų. Man šeiminė pica. Nu, atnešė tą padėklą dviese. Va. Ir aš suvokdamas, kad reikia iš jo padaryti vyrą, sakau, klausyk, jeigu tu suvalgai šitą picą, kur aš nesuvalgyčiau, aš tau duodu 10 eurų. Šalia sėdė mano pusbrolis ir sako, aš statau dar 10 eurų, kad jisai nesuvalgė šitas picas. Nu, visa giminė nebevalgo, ta prasme, visi žiūri, kaip jisai suvalgė. Finalas toks, jisai susistumė tą picą, vos spėjo bėgti iki tualeto, bet ten yra būsimasis vyras. Jo, dabar grįžtu prie mažojo, jam 4 metukai. Kristijonai, susitvarkyk žaislus. Gerai. Nieko, tada prieinu ir sakau, Kristijonai, kada susitvarkysi žaislus? Šiandien. Viskas. Aš kantriai laukiu iki 9 vakaro. Jau reikėtų eiti miegoti. Sakau, Kristijonai, tu man žadėjai, kad šiandien. Tai kurie pusė suku, turit berniuką, su berniuku žaiskit vienintelį žaidimą. Kada? Ir užtikrinkit švelniom priemonėm, vienokiom priemonėm. Mūsų vaikų negalime dabar, jo. Bet kokiu atveju turit pasiekti rezultatą, tokią formą jūs išvystysit vyrą. Jo. Taip pat čia, kaip tai galima keisti. Ir čia yra vyras, vyras. Dabar nuėkime į kitą lytį, kalbu apie jūs, kaip moteris, yra ir vyriškos moteris. Kaip mes atpažįstam vyrišką moterį, jinai neišteka, jinai veda. Ja? Jeigu jūs šeimoje esat šeimos galva, jūs vedat. Ja? Tada automatiškai jūs esat blogas policininkas vaikams, jūs nustatinėjat taisyklės, vaikai jūs myli ir jūsų nekenčia tuo pačiu metu. Klausimas, kodėl? Tėvo paskirtis yra išmokyti vaiką stovėti ant savo kojų. Vat ką aš prieš tai kalbėjau, tas rezultatas, pasiekimas ir panašiai ir panašiai. Mamos paskirtis yra tupai mylėti savo vaiką. Kas yra tupai mylėti savo vaiką? Prisiminkit savo mokyklą, jūs tikrai turėjote, aš irgi visi mes turėjom. Kiekvienoje klasėje buvo juokdarys, kiekvienoje klasėje buvo krasavica ir kiekvienoje klasėje buvo ten dar kažkas. Tai mini visuomenė yra visur replikuojama taip pat. Bet į kurią pusę aš suku. Prisiminkit tą mokytoją iš savo mokyklos, kuri iš tikrųjų mylėjo vaikus. Buvo, viena kita turėjo tikrai būti bet kurioje mokykloje, nes kitaip nebus pusiausvyros. Jeigu visos mokytojos bus kaip direktoriaus pavaduotojai, ten mes ją labai grubiai vadindavom kobra. Va, bet principas tas pats. Tai dabar žiūrėkit, vyksta istorijos pamoka, čia iš mano gyvenimo. Vyksta istorijos pamoka ir vienas berniukas, kuris ten labiausiai buvo klasėje išdykęs, reiškia per istorijos pamoką tiek prisišdykauja, kad mokytojai daina iki ašarų. Bet ta mokytoja labai mylėjo savo dalyką, tarė iš meilės, ir tuo pačiu labai mylėjo tos vaikus. Kas vyksta po pamokos, mums nieks nieko nesakė. Išeina 3-4 klasės stipriausi berniukai. Ir, ta prasme, tą išdykusi berniuką subaladoja, pasakydami jam dar kartą istorijos pamokoje, darysiu nesąmonės, tau bus, va čia yra meilė.
Ir dabar kas yra ta mamos meilė? Jeigu jūs esate ta mama, kur, pavyzdžiui, vaikui sakot, paruošiai pamokas, paruošiau, ir jeigu jūs sužinot, kad jisai neparuošė ir jis patampat blogų policininkų, reiškia, jūs nesate ta mama, kuri tupai myli savo vaiką. Tada jūs pasmerkta turėti konfliktą su tuo vaiku. Klausimas, dėl ko konfliktas? Turi būti poliarizacija. Tai reiškia, blogumas, taisyklės, griežtumas yra tėčio departamentas, meilė besąlyginė yra mamos departamentas. Ir tada automatiškai gaunasi, kad vaikas tikisi iš to žmogaus, ta prasme, to gebėjimo mylėti jį. Grįžtu prie jūsų, prašau. O, amžinas klausimas, o ką jeigu mama viena augina vaiką? Jūs privalote atlikti tik tai mamos funkciją. Taisyklės kažkiek tai turi būti, bet jos turi būti per mamos prizmę, ne per tėvo. Nes jeigu vienu metu esat ir griežtas policininkas, ir ta mylinti mama, žiūrėkit, kaip yra su meilė, prisiminkit patys. Ir taip su partneriu veikia, taip su visais veikia. Jūs atsiveriat, o partneris arba vaikas, ta prasme, prikakoja, tai reiškia pasielgia priešingai arba blogai. Viskas, jūs kažkur tai užsidarinėsit. Tai vat, ko vaikas nori, ta prasme, iš tos mamos, tai yra besąlyginės meilės. Plius, jeigu viena augina, tai minimaliai tų pačių taisyklių. Kitas yra momentas, jeigu mama viena augina berniuką, berniukas vis tiek susiras herojų. Juk pastebėkite, ant ko yra pastatyti visi Holivudo filmai, ta prasme, Rusijos irgi filmai pakankamai daug, ta prasme, visada yra tas Holivudo tai ypatingai. Ten yra superherojus. Klausimas toks, jūs einat žiūrėti Batmanas 4, tai jums nusišikt. Bet tie filmai tai yra vyrams. Vat visur turi būti numeris vienas ir taip toliau. Ir jie iš principo treniruoja tą vyro charakterį. Jo? Bet vat žymiai didesnė problema yra nesuvokim paprastai. Aš suprantu, Satorio, tai gyvenimą žiūri truputėlį giliau. Jūs atėjote iš to pasaulį kaip moteris. Jūs nebūtinai buvot visada moteris. Tai reiškia šitoj karmoje, ta prasme, viena iš jūsų užduočių yra išmokti būti moterim. Ir ta moteris, kuri yra vyriška moteris, turi didžiausią problemą su savo moteriškumu. Jo, jinai automatiškai, ta prasme, turi, grubiai kalbant, viduje sėdinti vyrą kaip charakterį. Kiek yra tekę matyti žmonių tų vat, vyriškų moterų, jos tikrinasi pas kitos žmonės, kurie mato kažką iš prie tų gyvenimų, jos visos ateina iš vyrų karmos. Tiesiog automatiškai. Bet čia mes neinam į tos karminius dalykus, ta prasme, einam labai paprastai. Tai, klausimas toks, kaip atsiranda vyriška moteris? Labai dažnai jinai tiesiog nukopijuoja tai, ką jinai matė vaikystėje. Mama buvo su riešutais, mergaitė augo, ta prasme, ir matė, kad tėvas yra lochų konkurso komisijos pirmininkas, ir jinai automatiškai, ta prasme, užsiaugino savo riešutus. Taškas. Tada jinai, kai ieško vyrų, jinai vyrų nemato, arba jeigu susieina su vyrais, ten iš karto būna konfliktas, nes nu kur du vyrai troboj, ten iš karto matuojamės. Labai paprasta logika. Ir jinai, va, sako, susiranda tą lochelį ir sako, tu būsi mano. Žmona turėtų skambėti. Bet, ta prasme, jisai būna jos tipo vyrų. Jūs turit giminę. Prisiminkit savo giminaičius. Jeigu teta yra su ūsais, tai šalia jos yra lokas, kuris yra be ūsų ir be nieko, ta prasme, ir jis vaikšta kaip jo šešėlis. Paprasta pusiausvyra. Nes pagrindinis gamtos įstatymas yra pusiausvyra. Du kieti negali būti kartu. Du minkšti 24 valandos. Turi būti pusiausvyra. Vienas kietas, kitas minkštas. Jo, sistema susibalansuoja. Ir jeigu matėt laidą 24 valandos, ten dažniausiai tos Čelebinsko moteris, to prasme, muša tos vyrus, kurie bijo patys savęs. Tai čia nukopijavimas yra. Pakankamai dažnai būna, kad tėvas yra stiprus, gimė mergaitė, bet tėvas norėjo berniuko. Ir tada su mergaitė pasisantykis yra fainas, bet jisai nuo 6 metų jau tempė į garažą keisti padangas. Jinai perima tėvo charakterį. Kankamai dažnai būtų. Perima tėvo charakterį, ta prasme, ir tokia forma, jinai tampa tėvas su, nepabaigsiu sakinio, jo, su dokumentais, kaip mes jau kavėjom. Tai va, klausimas, kaip keisti. Keitimo principas yra paprastas. Visų pirma, kaip stipri moteris, jūs būsit priversta visą savo gyvenimą daužytis. Dėl ko daužytis? Nu, čia paradoksas toks, kad, reiškia, turit, sakysim, liūto kūną, bet turit viduj visiškai priešingą programą. Kuria prasme? Yra moters programa, bet yra vyriškas charakteris viduje. Nu, laimės santykiuose rasti faktiškai neįmanoma. Kuria prasme neįmanoma už tai, kad jau yra disbalansas tarp lyties ir paskirties. Vienas momentas, kitas momentas ir yra. Aš dar kartelį kartoju. Moters programa tai yra čia ir dabar. O klausimas, o kaip viskas vyksta čia ir dabar? Kuo skiriasi iš principo vyras nuo moters? Tam, kad vyras galėtų vesti, jis turi turėti išvystytą intelektą. O čia yra viršus.
Klausimas, kas yra sekantis po intelekto, ką mes turim kaip dvi pusės, tai yra širdis. Klausimas, kas yra širdies paskirtis, meilė. Jo? Tai dabar neikim į tą plačią meilę, ta prasme užtruksim, bet principas yra toks. Jeigu moters pagrindinis vedamasis departamentas yra širdis, tai iš to išeina, kad moteris čia ir dabar 100% turi vadovautis, ką aš jaučiu, ko aš noriu, tai reiškia dominuoja tik tai jausmai. O tada ir gaunam, reikia nueiti bulkos, kokie faini bateliai, ja, ir grįžo su bateliais. O čia moteris. Jinai neturi būti kvaila, ne apie tai kalba, ne, bet pas ją pirminis dalykas yra jausmas. Nes dėl ko mes, vyrai, jūsų, ta prasme, norim su jumis ten kurti santykius ir panašiai. Juk būkim labai paprasti. Jeigu jūs neturėtumėt to, ko mums reikia, mes tūpai pagal gamtos išgyvenimo principą jūs tiesiog išžudytume. Dėl ko išžudytumėm? Už tai, kad gamtoje yra labai paprasta. Yra alfa bebras, yra kiti bebrai. Viskas. Kol kiti bebrai reikalingi, jie išlieka. Tai gamta veikia tos vadinamas piramidės principų. Lygiai taip pat pa žmogų. Tai dėl ko moteris gali leisti savo būti silpnesnė? Dėl to paties, kad būtų pusiausvyra. Kai tik moteris pasidaro stipri, jinai konkuruoja su tais, kurie yra stiprus. Jo. Tai moteris pagrindinis dalykas yra 24 valandas suvokti. Ką jinai jaučia ir idealus variantas būtų transliuoti savo jausmus. Nesupraskit to kaip emocinio viduriavimo, ta prasme, kai ten būna kartą į mėnesį, ne apie tai kalba. Ne, aš kalbu apie sveiką savo jausmų suvokimą. Nes garantuoju dabar labai paprastą dalyką. Jūsų gyvenimas neturi spalvų, jis yra pilkas su viena sąlyga, jeigu jūs neleidžiat savo jausti. Paprastas dalykas. Išeikit į gatvę, apsisisiokit pamačiusios vikšriuką ant lapo, čia bus tikra moters programa. O jeigu jūs kaip vyras atvesi, atori klubo susitikimas, taip, taip, išdaužėt viską pakeliui, ta prasme, sėdi, nu, ką čia kalbat, per mažai pakalbėjo, vyras atėjo į paskaitą, pasimatavom. Moters programa, ėjo į paskaitą, pavėlavo, dėl ko, nu, tas vikšriukas, ant to lapo, ta gėlį, lubinai, lubinai ir panašiai. Va čia moteris. Tai savotiškai primena vaiką, bet gerai to žodžio prasme. Vaikas natūraliai turi tą čia ir dabar. Jo, čia moters programa. Tai dabar kaip keisti, jo? Jeigu eisim į kažkokias praktikas, tai labai paprasta. Vyras norėdamas išsivystyti vyrą, įsivesti savo turėtų į mobilų telefoną kaip reminderį, ta prasme... Prieš sakydamas, pagalvok, jeigu pasakėjai, padaryk. Taškas. Moteris savo turėtų įsivesti į mobilų telefoną 5 kartus per dieną priminimą, kas 2 valandas. Ką aš jaučiu? Taškas. Klaustukas, atsiprašau. Ir šitą visą tik atėjo tą žinutę, sąžiningai savo atsakykit, tas 2 valandas prieš tai. Kiek kartų nejautėt? Kiek vikšriukų sumindėt? Kiek greitai atvažiavote tikslą, kiek batų nenusipirkote ir panašiai ir panašiai. Aš sutirštinu viską, bet aš noriu, kad jūs pagautumėt patį principą. Jo, tai mes dabar turim 2 lytis, tai yra vyriškas vyras, vyriška moteris. Ok? O, to aš čia pasirašysiu, kad man nenusimušta. Vyriškas vyras ir vyriška moteris. Jo, gerai. Einam toliau. Dar viena lytis, tai yra moteriškas vyras. Klausimas, kaip atpažinti. O jeigu jūsų vyras turi daugiau batelių negu jūs, moteriškas vyras. Jeigu jūsų vyras praleidžia daugiau laiko prie veidrodžio negu jūs, moteriškas vyras. Jo, tai grubiai kalbant, mes žiūrim iš šalies, kiek jisai laiko skiria tam, kiek jam tai svarbu, kiek jam svarbu, ką apie jį galvoja kiti, tiek ir moteriškas. Kokie minusai? Dar vienas pastikrinimas iš minusinės pusės, ar jūsų vyras yra moteriškas. Jo? Jeigu jūsų vyru susipyko, tai jisai savaitę gali nekalbėti, čia yra moteriškas vyras. Savaitę nekalbėti, čia yra moters charakteris. Vat jinai dabar yra, kaip čia vaikiškai vadinasi, ožiukai. Jo, vat jinai dabar. Jo, nekalbės. Ir moteriai tai yra normalu. Kitas momentas, kai jūs tam vyrui primenat apie tai, kad padangos žeminės dar nepakeistos, o jau Liepos 4, jo, ir jisai pereina į isteriją, tai tu pati pasikeisk ir panašiai.
turim tą problemą, kad čia yra moteriškas vyras. Tai reiškia, isterija yra moters departamentas, kai jausmai susimala kartais, tai tampa isteriška. Normalu. Vyrui būti isterišku, ta prasme, yra nenormalu. Jo, taip pat vyras, kuris praranda pusiausvyrą, ta prasme, turi tą problemą, kad yra šitas. Klausimas jums, kaip atrodo moteriško vyro kūnas? Dažniausiai tai būna išpuoselėtas, ta prasme, viskas yra patvarky. Nu, na. Netgi nagučius lakuoja, kai kurie ekstremaliam variantą pas jos ten yra. Viskas sutvarkyta. Jo. Nuėti soliariumą jam nezapadlo, manikiūrai, pedikiūrai tai tiesiog yra norma. Nu ir dar kai ką pasidaro, mes apie tai dabar nekalbėsim. Jo. Tai kūnas būna prižiūrėtas. Pakankamai. Jeigu pirmam variantui yra, nes yra dar miksai, bet paskui apie jos kalbėsim. Bet jeigu pirmam variantui yra moteriškas, tai tiesiog, nu vat, krasata, kaip rusai sako. Jo. Kaip atsiranda? Labai paprastai. Labai dažnai būna, kad auga su silpnu tėvu ir su pakankamai stipriai dominuojančia mama. Nu, tai jis tiesiog vaikas kopijuoja mamą. Neįsižeiskit jūs, bet šita visa pakankamai dažnai atsiranda, kai vaikas auga be tėvo. Klausimas jums. Darželio auklėtojas kas? Moteris. Mokykloj kas? Fizrukas, pijokas tas, ta prasme, yra vienintelis vyras, bet geriau būtų ne vyras, ta prasme, nes... Problema. Tai kurią pusę suko, jūsų vaikai, ypatingai berniukai, ta prasme, totaliai apsupti yra moteru. Ir jie automatiškai geria tą moterišką. Jie mato tas isterijas, jie mato ten emocinį viduriavimą ir dar kažką, ta prasme, jie tiesiog kopijuoja. Jo, mama su berniukais labai dažnai žaidžia tą žaidimą ten, ta dukai aš tave papuošiu, aprengsiu ir taip toliau, dukras puoškit. Jo, aš ne ta prasme, kad berniukai turi vaikščioti su vienais batais iki armijos, ne. Aš į tą pusę, kad šitą visą berniukui to tiek per daug nereikia. Jo. Tai va. Tai va čia pagrindinė, kaip atsiranda. Klausimas, kaip keist. Principas vėl tas pats, ta prasme, jisai turėtų grįžti kaip vyras, ta prasme, į tą klasikinę programą, tai yra bandyti būti vyru. Tai pirmas dalykas yra suvokimas, antras dalykas yra keitimas. Jo. Dabar kitoj pusėj mes turim kaip atsvarą šitam. Tai yra moteriška moteris. Jo, kaip mes atskirsim moterišką moterį? Klausimas jums. Kas iš jūsų, aišku, meluosit dabar, bet pabandykim. Kas iš jūsų pakankamai laiko skiria savo? Aš keliu kepurę prieš tos, kurios nekėlė, dėl ko. Ne, būtų sąžiningumas yra svarbu. Ir kodėl su ko? Moteriška moteris pirmoji vietoj stato save. Nes vyriška moteris pirmoji vietoj sutvarko visus kitus kabutės užsidaro, jo? Ir paskui nebelieka laiko savo. Nes jis turi kontroliuoti situaciją. Kitas klausimas toks. Yra trys meilės ir nemeilės savo formos. Labai dažnai moteris turi tokią programą, kurios esmė tokia. Aš nemyliu savęs, bet labai myliu kitus. Pasakymas, pati geriausia mergaitė susirado patį blogiausią berniuką, yra kilęs tik tai iš to. Dėl tos nemeilės savo, nu ieškau tų berniukų, kurie nemyli nei savęs, nei kitų. Jo, o tas nusikaltėlis, dar kitai blogos berniukas, traukia tik tai tas mergaitės, kurios nemyli savęs. Tai kurie pusė suku, moteris turi sveiką meilę savo ir tuo pačiu sveiką meilę kitiems. Nes dar viena iš nemeilės formų yra, arba meilės formų yra tas vadinamas savęs įsimylėjimas, jo, narcisizmas kaip kompleksas. Ten kita problema. Ir dažnai labai moteriški vyrai turi tą problemą, ta prasme, kad labai stipriai turi išreikšti tą narcisizmą. Dėl ko? Neįsižeiskit, bet aš jūs biškai, kaip pavyzdžiui, naudosiu. Jūs gera mama, aš neginčiai. Ne, bet tiesiog dėl to, kad paklausė. Va, labai dažnai būna, tėtis paliko mamą, jinai augina vieną vaiką ir jinai bando tą dvigubą meilę kompensuoti tam vaikui. Va, tokia forma pas vaiką išsivysto narcisizmas kaip kompleksas. Jo, vaikas būna įsimylėjęs pat save. Kaip viskas veikia? Vaikas kažką nupiešė. Mama sako, šaunuolis, vaikas pagadino orą, šaunuolis. Ką jis bedarytų, jis visur šaunuolis, ta prasme. Nu ir tokia forma jis įsimyli pat save. Jo, tai va tą momentą reikia prisižiūrėti. Ir šita visa moteriška moteris, sveikai mylinti save, jinai skiria laiko savo. Jo. Jinai
24 valandas, ką mes prieš tai kalbėjom, ta prasme, suvokia savo jausmus ir jinai leidžia savo gyventi pagal savo jausmus. O dabar tas meilė savo, kaip jinai čia bus svarbi? O jeigu taip jau gyvenimas sudėlioja, kad netyčia šalia atsirado lohas ir jisai bando ją žeminti, lipti ant galvos, ten dar kažką su ją blogo daryti ir panašiai ir panašiai. Va čia ir bus ta sveika meilė savo, nes tada reiškia žmogus turi su kuo pasipriešinti šitam. Jo? Nes jeigu, pavyzdžiui, yra vyriška moteris, tai jisai vieną kartą ją pažemins, jis daugiau nieko nebežemins. Matė 24 valandus, jo? Ten jie taip garsiai krenta, kad jo. Tai va. Tai klausimas toks, nes čia mes labai ilgai užtruktam, jeigu apie tai kalbėti. Yra tokia Luisa Hayes, berods pavardė, ir yra labai faina knyga, kaip save įsimylėti. Tai jeigu trūksta to pilno moteriškumo, rekomenduoju, ta prasme, paskaityti šitą knygą, ten yra biški vandens, vanduo, tai reiškia bla bla bla, bet iš principo pati knyga yra pakankamai teisinga. Jo. Kaip? Rusiškai supranti. Pahašta pavardė. Tu įsives dabar tą, kaip save įsimylėti. Knyga ir tau tikrai dėda Google'as viską parodys. Toliau, nespėsim čia, aš turiu pats tokį savo sugalvotą testą. Meilės, ne meilės savo, kur galima pasitikrinti. Tai aš paskui atsiųsiu, ta prasme, ir bus galima jūsų tą grupę įmesti ir sakau, pasižiūrėkite. Bet principas paprastas. Kuo labiau save mylit, tuo labiau myli jūs. Prisiminkit, jūs esat kai kurie iš jūsų, galiu pasakyti pagal veidą, kurie praėjo tam tikrą savęs žalojimo etapą. Ten pas jūs buvo ir nemeilė savo, ir netgi nemeilė kitiems. Tai vat, kuo daugiau žmogus gyvenime yra patyręs fizinių traumų, kuo daugiau žalojus, reiškia, tuo daugiau tos nemeilės savo buvo. Ir jūsų partneris, dabartinis, yra idealus jūsų atspindys. Kuria prasme? Klausimas jums. Kam iš jūsų nepatinka kažkokia tai jūsų partnerio savybė? Jūs man bent vieną pasakykit, prašau. Nuo pradžių, vat, kuris svarbiausia jūsų nuomonė? O, tiek daug. Stop. Suvokim labai paprastą dalyką. Išorė. Vat kas yra už mano kūno, veikia tik tai per mano vidų. Pateiksiu pavyzdį. Klausimas jums. Jūs sakot, kad jūsų antra pusė nevykdo savo pažadų. Kiek jūs skiriate energijos ir kiek jums svarbu yra įvykdyti savo pažadą? Labai svarbu, aš suprantu, ne? Nu, jūs tą, kurį vykdo, ar ne? Nežiūrėkit, kas dabar gausis, ta prasme. Mes hipotetiškai daleiskim. Jeigu jinai pati neįvykdo savo pažadų, vyras dar dažniau neįvykdo savo, čia ir yra atspindys. Reiškia, jisai tiesiog parodo, kur pas pačia yra silpna. Vienas momentas. Dabar mes įsivaizduokim, kad patiesi ta tiesiog, nu, vat, vyrų vyras, o vyriška moteris, ta prasme, kuri 110% visada įvykdo savo pažadus. Tai dabar ką jisai transliuoja? Aš pateiksiu pavyzdį iš savo gyvenimo, bus aiškiau. Mano vyresnėlis yra tinginys. Jam 14 metų, ta prasme, aš jam kažką paduodu, jeigu aš nusisukęs jau sėdi. Nu, va, tokiam lygi. Aš anksčiau buvau tas dundukas, kuris kitaip savęs nesuvokdavo, kaip tik turiu susidrošti iki galo. Nu, pavyzdys, reiškia, turiu sodybą, Kazlų Rūdoj. Ir toj sodybai reikėtų tupai atvažiuoti, prasme, lysti prūdą ir sėdėti. Ne, ne, ne. Aš iki tokio anekdoto daidavau, kad aš ten varau, ir paskui krentu ir netgi galiu savo leisti kitą kartą su drabužiais. Išmėgoti, mes esam kaime. Į kurią pusę suku. Vat jisai turėjo būti man bausmėje, kaip parodymas, kad čia pas mane yra problema. Tai grįžtu prie pačios vyro, ta prasme, jūsų vyras, kaip veidrodinis atspindys, jums arba parodo, kur pas jūs yra silpna, arba parodo priešingą pusę, per kurią indikuoja, kur jums reikėtų atsipalaiduoti. Pateiksiu pavyzdį, čia matau yra įsitempusių veidų, tai jūs esat perfekcionistė. O dulkė leidžiasi ir cypė, nežino, kad ten gyvenat jūs. Ir jinai nepasiek žemės, jei bus rusiškas žodis yra pipėts. Jo. Tai į kurią pusę spaudžiu, jūsų vyras turi būti atsipalaidavimo meistras juodas diržas. Vat grįžę namo, iš jo kišenį viskas krenta, ta prasme, jis ten tiesiog toks va. Švarka nusimoja rankovę, nukrito. Ta prasme. Nu, vat ką jisai bedarytų visur bordakas. Vat jis eina ir čia bordakas iš paskosai. Ant kiek jisai yra atsipalaidavęs, ant kiek jūs esat įsitempus. Čia jūsų vidaus veidrodinis atspindys išoriai. Tai dabar sąžininkai žiūrinti situaciją, jūs turite grįžti namo, nuplauti vyrui kojas, išgerti vandenį ir padėkoti. Už ką? Už tą veidrodį. Nes tik per tą veidrodį jūs turite kažkokią tai galimybę. Kuria prasme? Nu, galit tą lochą, kuris kelia tokį bordaką, atleisti
nuo fizinio lavinimo pamokų. Turime išsiskirti. Jo. Susirasit kitą, klausimus ten kažkas pasikeis. Jeigu pas jūs čia nepasikeitė, ten išorė nepasikeis. Neskanus klausimas, bet klausimas, kas iš jūsų patyrė daugiau negu vieną partnerį, aš kalbu apie vedybas. Nes visos, nu jo, jo. Daugiau negu vienas vedybas. Va, kitas partneris jau liktai yra kitoks, bet jisai gali būti kitoks tik su vieno sąlyga, jeigu tu pasikeiti. Pateiksiu pavyzdį, vyras, kuris dėl kažkokių priežasčių, prieš saiškas, bet iš principo, ta prasme, sutiko merginą ir sužinojo, arba patyrė tai, kad ta mergina buvo jam neištikima. Jeigu jisai čia užfiksavo pretenziją, sekanti mergina privalo būti neištikima. O ateina visos neištikimos, jos kažkodėl jaučia jam simpatiją. Nes jisai turi tą pretenziją. Tai jeigu jūs esat kažkokią formą, kažkokiam laipsnį nepatenkinto savo partneriu, ta prasme, tas nepasitenkinimas yra tik tai pas jos. Jis niekaip nesusijęs su partneris yra tiesiog transliacija. Pateiksiu pavyzdį. Kai aš suvokiau savo vyriausio sūnaus ir savo problemą, kad jisai man mokytojas, kuris man nori parodyti, kad reikia biškį įjungti Relax FM ir atsipalaiduoti, ir aš pradėjau atsipalaiduoti. Jisai gerai, to žodžio prasme, pradėjo įsitempti. Jis žymiai savarankiškesnis pasidarė. Ta prasme, aš nebeskaluoju šitos pretenzijos, jisai susibalansuoja ir aš susibalansuoju, jisai nebeskatina to, ką man turi duoti. Tai reiškia, jo tinginys pasitraukia tik dėl to, kad aš čia nebeturiu pretenzijos. Tai lygiai tas pats pas jūs. Kuo šudinesnis, oi, atsiprašau žodį, kuo labiau jis nepatenkinta savo vyru, tuo didesnį šansą turit. Jo? Čia pats didžiausias, pats artimiausias jūsų mokytojas. Nu, žinot, vaikus ten galima sumušti, ten dar kažką padaryti. Bet su vyru neįkipsi. Bet jisai ir yra pats jūsų mokytojas. Bet esminis dalykas, ką reikia padaryti, tai grįžus namo atsistot prieš veidrodį. Ir dėl visų tų pretenzijų, kurias jūs turite savo vyrui, pasikalbėti su savimi. Nes tos problemos, kurios yra tenais, jų kūrėjas yra čia. Tai reiškia jūs. Daugiau nieko. Ir norit kažką ten pakeisti, kalbu apie jūsų vyrą, jūs galite 110% pakeisti savo vyrą, bet visų pirma turit pakeisti čia. Pateiksiu pavyzdį. Jūsų vyras, paimkim hipotetiškai, vardas yra Antanas, ir jūs kažkodėl manot, kad jeigu būtų lohų konkursas, jisai būtų komisijos pirmininkas, nes jisai ant tiek lohas. Bet jeigu aš atvežčiau Antano draugą ir paprašyčiau jo apibūdinti Antaną, jūs taip pasakyt, Antanas fainas vyras, ten pasitas stiprų, tas stiprų ir panašiai. Kur dabar klausimas čia yra skirtumas? Ta pati Antana, 5 žmonės mato skirtingai. Patarimas jums, bus jūsų gimtadienis kažkada, tai jo. Pažaiskit vieną paprastą žaidimą, paprašykit svečių, kad nepasirašydami vardais, aprašytų jūs kaip jubiliate. Jo, nustepsit. Pavyzdžiui, svečių yra 24, jūs gausit 24 savęs versijas. Kiekvienas svečias matys jūs per save. Ir iš to išeina viena paprasta išvada. Tie žmonės, kurie yra išoriai, jie nei geri, nei blogi. Mes įrenkam, ką norim tose žmonėse matyti. Tai reiškia, tai yra jūsų pasirinkimas. Tai automatiškai klausimas, kaip pakeisti, ar daužant išorę, ar keičiant čia. Tai jeigu jūs leisit savo pakeisti čia, išorė pasikeičia. Galiu pateikti milijoną pavyzdžių. Jinai gyveno su lohų komisijos pirmininku, ta prasme, pakeitė čia. Tai arba lohą patraukia, nes nu būna tokių beviltiškų lohų, kurias reikia patraukti. Arba tas pats lohas pasirodo niekada nebuvo lohas. Tik tai dėl tam tikrų įpročių, kurie susiformavo vaikystėje, kažkas norėjo ten matyti lohą. Nes kiekvienas žmogus yra ir blogas, ir geras. Turi būti pusiausvyra, kitaip yra neįmanoma. Kiekvienas žmogus, ta prasme, turi ir to tingumo, ir to, ir to, ir to, ir to, ir to, ir to. Ką mes ten norim matyti? Tai principas paprastas. Koks pas jūs yra filtras, matymo, kalbu apie jūsų antrą pusę, toks ir rezultatas. Lygiai tas pats kaimynas gali būti kitoks, lygiai tas pats vyras gali būti kito, bet kas gali būti kitoks. Bet jūs kiekvienoje situacijoje pasirenkant pagal savo ankstesnę patirtį, ta prasme, kaip jūs dabar čia norit reaguoti ir ką norit matyti. Nežinau, ar esu sutikę žmonių, kurie labai pesimistiški. Lygioje vietoje, va šviečia saulė, jie suras čia problemą. Jo, globalinis atšilimas, tuo čia viskas išdžius, ta prasme, Lietuvoj sausra. Seimas jau galvoja, kaip Karbauskiai daugiau pinigų pervės, jo, nes jau čia sausra. Ir šita visa, bet kur mes galim surasti minusą, bet kokioje situacijoje. Tai vat, mūsų pasirinkimas matyti minusą. Kas esat dirbę su afirmacijom, pakelkit ranką. Tiek mažai. Dvigubą narystės kaino, nes jie nežino, kas yra afirmacijos.
Afirmacijos tai yra pozityvioji psichologija, kur tu sėdi šūdė ir kartuoji, gyvenimas yra gražus. Supratot, jo? Tai va, tik kurią pusę suko. Labai ilgai kartuojant, kažkada ta šūda vis tiek patrauks ir jūsų gyvenimas pasikeičia. Tik tai ten reikia truputėlį kantrybės, kitų dalykų, bet principas yra tas pats. Tai va, tik kurią pusę suko. Grįžę namo, čia užsirašykite, jeigu norit kažką pakeisti. Grįžę namo, jūs pabandykit lygiai savaitę laiko savo vyrę matyti tik tai pozityvius dalykus. Jeigu nepavyksta, nežinau, koks yra jūsų mėgiamas gėrimas, atori tikriausiai to neskatina, bet paimkit to gėrimo ir gerkit, kad pamatysit pliusą. Jo? Ir vienas sako, aš tiek neišgeriu. Vyrai irgi sako, aš tiek neišgeriu, bet dėl kitų aplinkybių. Va. Toliau, antra užduotis prie tos pačios užduoties. Lygiai savaitę laiko, kiekvieną vakarą, kai grįžo jūsų vyras, pasisodinkit savo vyrą ir girkit. Garsiai jam girdim. Pirmas tris dienas jį šarachins, ta prasme, raus toga ir jis galvos, kad jūs jam neištikima, nes niekada to nebūdavo. O dabar jūs taiga pradėjo tai daryti. Bet savaitę laiko girkit savo vyrą, šitą visą ir pažiūrėkit rezultatą po savaitės. Kaip keisis jūsų vyro savivertė, ką jisai pradės traukti iš vidaus? Prašau. Ne, reikia vis kažką tai naujo. Klausimas, kodėl? Aš truputėlį kitaip paaiškinsiu. Įsivaizduokime, kad yra tavo vyras, prasme, ir jis suvokia, kad reikia kažkaip sakyti komplimentus tau, kaip pavyzdys, ne? Ir jis kiekvieną sakė, brangiai, tu graži. Pirmą dieną fainai. Antrą dieną, brangiai, tu graži. Kuria, jeigu jisai neinovos ir tame kažko neieškos, tu sakys, nu, tiesiog yra kalbėjimas. Tai grįžtų prie to paties. Nu, jeigu tu pa kiekvieną vakar, Jonai, tu gyvas, tai labai fainai. Tu vis dar gyvi. Ir tai vis kiekvieną vakarą. Ne, ne. Ieško kampų. Nu, kaip fainiai tu grįžai, va, kaip vyriškai tu atidarai durės, va, ten, nu, vau. Wow. Jo, šiukšlės mačiau nešiai, nu, tokia jėga iš tavęs eina. Nieko, kad tu du kartus sustoji palsėti, kas tvarkoj. Kitą kartą tu su vieną pertrauką nuneši, ne, prasme, ir taip zoli. Nes esminis dalykas yra toks. Jeigu jūs savo vyre matot karalių, ten yra karalius. Jeigu matot lochų komisijos pirmininką, ten yra pirmininkas. Čia jūsų pasirinkimas, aš dar kartelį kartuoju, visa išorė yra tik tai jūsų atspindys daugiau nieko. Dėl to, kas jums nepatinka, jūs esat kūrėjas, o ne kažkas tai iš kosmoso karma, šikna ir panašiai ir panašiai. Jūs tai susikūrėt. Jūs. Ir jeigu ta situacija netenkina, pretenzijas turi būti čia, o ne ten. Galima daužyti išorę, galima su visais lokais pabandyti susivesti ir panašiai ir panašiai. Vis tiek bus tas pats. Tai kol jūs nepakeisite, prasme, pas save, nieks nepasikeis tenais. Ta-dam, ta-dam. Ne, nu va čia šios dienos žvaigždė, va dašilo, nu. Dašilo. Juk kaip pas vyrus, būna lygiai tas pats, stovis kaime ten su giminės susitikimis, sako, nu manuoj, tai višta. Tai kas jisai? Tadam, jisai tai gaidys, ir viskas. Tai ar bėra kažko, ko įžeidinėti, nebėra ko įžeidinėti. Tai dabar, ta prasme, jeigu tu ten kažkaip leidi savo matyti kažkokį nevykusį žmogų, kas nevykęs, iš tikrųjų. Tavo savivertė, tavo meilė savo, tavo viso savęs vertinimas yra čia ir lygiai tas pats atspindi čia. Vienas prie vieno. Tu čia kažką pakeitėjai, ta prasme, arba jisai pasitraukė, arba pas jį pasikėlė. Aš apie savivertę, jau. Ką jūs norėt paklausti? Ar tai priklauso tik nuo moters? Kokia tai yra santykiai? Tai priklauso tik nuo moters. Paaiškinsiu. Nu, yra pas mane ta veidoskaita. Reiškia, ateina žmonės į konsultacijas. Iš 100 žmonių, kiek būna moterų, atspėkit? 99. Jos atsineša vyrų nuotraukas ir ten visada vyras yra be maikės. Paveikslok mane. Mes vyrai. Ot, būkim sąžininkai, ta prasme, dėl ko mes vyrai jums turim būti dėkingi. Juk jeigu ne jūs, mes iki šiol sėdėtume medį, valgytumėm bananą, kasytumėm riešutus, viskas, ką dar veikti. Nes kaip čia bebūtų, ta prasme, sąžininkai, žiūrint situaciją, mes stengiamės dėl jūsų. Jūs pirma, kurį vertinat mūsų briedį. Jūs tavo, dėl kurios vertas stengtas, kiek moterų ten padarė visokios politinius perversmus ir panašiai, galiu vardinti ir vardinti. Tai vyras yra bežionės pusbrolis.
Aš pats kaip vyras kalbu, bet aš turiu tai pripažinti. Mes pakankamai primityvi programa. Grįžkit į mokyklą, jūs šeštoj klasėj, jie šeštokai, nu tokie lohai, kad dievėtų man. Draugavot su aštuntokais, dešimtokais ir taip toliau. Dėl ko? Nu, vat mes nuo beždžionės kažkur tai. Neįžeidinėjant vyrų, ta prasme, mums turi būti emocinė stimuliacija ir tas emocinis intelektas arba dar kitaip stimuliacija esat jūs. Jeigu mes vien tik tai vyrai, mes mušamės, pavalgom ir vėl mušamės. Kol valgom, kasomės riešutus ir viskas. Vyras yra pakankamai primityvi programa. Tai dabar moteris turi būti ta išmintinga dalis. O kas yra išmintinga? Moteris, kuris sako, jaunai, iki darbą. Jaunai, kvėpuok, nekvėpuok. Čia neišmintinga, čia yra vyriška moteris, ta prasme, kuri tiesiog jo nuo visus gyvenimo aspektus valdo. Išmintinga moteris yra ta, kuri, koks bebūtų lokas, leidžia jam jaustis karalium ir padaro iš jo karalių. O čia skirtingi prieimai. Jo. Taip pat moteris turi pakeisti vyrą. Vyrai, nu, paimkim taip, to prasme, kas buvo ten skirybų ribos ir jeigu buvo atvedę, ten dažniausiai pirmas klausimas yra, varam pas psichologą, eik tu nafik, sako vyras, taps, jam nereikia jokių psichologų. O dėl ko jam nereikia, to prasme, jisai netgi šūdė, būdamas nepripažins, kad jis yra šūdė. Tai reiškia, tik tai moteris turi šansą pakeisti. Aš taip ir sakau visiems, kad pasaulį pakeis moteris. Dėl ko? Dėl to, kad jos įsileidžia, kad gali būti kitas variantas, gali būti kita galimybė ir taip toliau. Vyras viskas, jis turi savo taką, ta prasme, jis kaip avinas varia tą savo taką. Karbauskis, nu visi mato, kad jis ten. Užsidėkim tautinius kostiumus ir dabar neberūkysim žolės. What the fuck? Kiek reikia išgerti, ta prasme, kad tai sugalvoti. Bet jam jau pasaulėlį, kaip beždžionės pusbroliui, taip atrodo. O čia jo matymas, jo kelio. Ir jisai mano, kad, nes jisai pasiekia rezultatą, ir jisai mano, kad jis savo kelyje yra teisus. Ir viskas. Tai reiškia, jeigu aš sugebėjau, tai aš turiu teisę kažką teikti. Tada automatiškai kiti turi derintis prie manęs. Ir tai bando įtraukti visą Lietuvą į tą ideologinį kažką. Neramūnas senukų vadas lygiai tas pats, pasiekia rezultatą. Tikriausiai dievas. Tai dabar jis ten savo tą dievą kitais kampais pristatinėjo. Taip pat į kurią pusę ir suko. Tai va, taip kad vis dėlto moteris, žinau, kad jūs nenorit, tingit ten ir panašiai, bet tik tai jūs galite tai padaryti. Nėra kito šansų. Nu tikrai nėra kito šansų. Gerai, tai su moterišku vyru, moteriška moterim, daug mašaiška, ne? Čia mes biškai nukrypom, bet matytame yra prasme. Tiesa, paprašysiu, kad laiką man pasakytum, nes aš susipykęs su laikrodžiu, tai moteriškas vyras ir moteriška moteris. Sekantis tipažas arba sekanti lytis, apie kurią kalbėsim, yra vaikiškas vyras. Kaip mes atpažįstam vaikišką vyrą? Pirmas dalykas, su juo labai linksma. Nu tiesiog, va, tai yra tona fun. Jo, vaikai. Džimą Kerį žinot kaip aktorių? Vaikiškas vyras. Jis kaip aktorius tai niekam tikės, ta prasme, bet jis ten tiesiog blūdė tame ekrane, ta prasme, ten kliujuoja sakis ant čiknos ir panašiai, ta prasme, čia vaikas išdikauja. Ja? Kaip iš aprangos atpažinti vaikišką vyrą? Esat kažkada leidę savo vaikui apsirengti pačiam? Diskoteka, blin. Diskoteka, ta prasme, kad nieks nedera, viskas groja, daug spalvų ir... Tai dabar šita visa... prie tų vaikiškų vyrų grįžto. Jeigu matot, esat matę filmą, kas vyresnį truputėlį esat 12 kėdžių. Nu, va ten vaikiškas vyras. Nuotikiai, lobiai, kažkas, tai ta prasme jo, kaip charakteris. Džimas Keris, prisiminkit, kaip rengės tuose filmuose. Gėlėti marškiniai ir panašiai, ir panašiai. Jo, tai čia vaikiškas vyras. Klausimas kitas, vaikiškas vyras, koks kūnas? Aš nemokės parodyti, bet tie kūdučiai, jo. Vat kūdas vyras lygų. Vaikiškas, jo. Nesumaišykite, ta prasme, gali būti ir kudam tame vyras, ta prasme, ne. Bet dominuojančiai, ta prasme, jeigu tik pagal kūną reikia atpažinti, tai yra šitas. Jo, koks charakteris? Mama, oi, brangioji, būsiu kosmonautas. Nu gerai, bandyk. Bando. Ai, nebebūsiu kosmonautas, bet dabar jau būsiu. Grubiai pasakysiu, daug šneka, nieko nepadaro. Jo, bet šnekų yra labai daug, planų labai daug yra, kosmosas ten vienu žodžiu, ten, o Jėzus Marija. Ir vis, o tu, amžinas startuolis, jeigu suprantat, kas yra startuolių kultūra, tai yra amžinas startuolis, visą laik startuoja. Jo, niekada nieko.
Kaip atsiranda, kaip išsivysto? Dėl dviejų priežasčių ir čia jums kaip mamoms, kurios auginat vaikus, irgi bus pastaba. Jeigu auginat berniuką, nedarykit visko už tą berniuką. Vienas momentas. Ką reiškia daryti viską? Jau 3 metų jis turėtų būti pajėgus, ten, nežinau, kažkaip pats susirišti batus, kaip pavyzdys. Čia ne metos esmė, bet pačiam principe. Jo, mama, tad kai tu atsipalaiduok ir aš už tave. Jau ten tiek turėtų tą, tu atsipalaiduok, aš už tave. Kiekvieną kartą vaikas kažko nenori, mama, tu atsipalaiduok, aš už tave. Tai vat, kuo daugiau tos mamos dalyvavimo, bet kaip perėmimo tos vaiko rolės, ta prasme, tuo labiau išsivysto vyriškas vaikas. Čia viena priežastis, antra priežastis yra, jeigu vaikas augo su žiauriai silpnu tėvu, jeigu vaikas augo su vaikiško vyro tipo tėvu, kaip kopija, jo, jis tai bus lygiai tas pats. Tai va, tik kurie pusės spaudžiu, tos pirminės vaikystės aplinkybės, jos labai dažnai uždeda tam tikrą programą ir automatiškai žmogus tą programą kartoja. Taip. Klausimas, kaip keisti. Grįžtam į pirmą punktą. Pradėti mokintis atsakyti už savo žodžius. Taškas. Ja. Dabar vaikiška arba dar iš kitaip vadinu berniukiška moteris. Ja. Klausimas, kaip atpažinti. Vat šitas charakteris moteriai jau yra gerai. Kodėl jis yra gerai? Va čia ir bus. Matėt vaikas, kaip einat pasivaikščiot? Mama vikšriukas, mama lėktuvas ir jis ten visur. Va čia ir yra 100% dalyvavimas visame kame. Kitas yra įdomus momentas, aš va dažnai matau poras ir kaip aš matuoju moters laimės indeksą toje poroje, labai paprastai. Ant kiek pas moterį yra išleistas vidinis vaikas, ant tiek jinai yra laiminga šituose santykiuose. Tai kuo labiau tas vaikas gali bujuoti, gerai to žodžio prasme, tuo ta moteris yra moteriškesnė, brūkšnys, tuo geresnė tą antrą pusę turi. Jo? Nes moteris principas yra toks, arba moteris ir vyro, kad vėl pagauta visą pusiausvyrą. Nes šiandien apie šitas poras, jų kombinacijos ir kaip ten keis ir panašiai, bet iš principo aš noriu šiandieninę pagrindinę temą padaryti taip, kad vyras, moteris, kaip anglai sako, what the fuck. Ir kad jūs suprastumėt visus tos principus. Tai dabar dar vienas principas, kuris atskiria vyro nuo moters, yra. Pas vyrai 100% laiko 80 turi būti privalau. Vyras kaifuoja nuo tikslo. Tai reiškia, vyras, kai uždirba 100 eurų daugiau negu praeitą mėnesį, jis turi pasiekimą, jam tai yra briedis. 80 privalau. Vyras privalo pasirūpinti šeimą, vyras privalo apginti savo žmoną, privalo pasirūpinti ir apginti savo vaikus, privalo išmokyti savo vaikus, tai ten savo privalo vaikams nustatyti taisykles. Čia vyras. Ir tik 20% pas vyrą yra, ko aš noriu. Gal pažvejoti. Gal ten įpirti su draugais ir panašiai ir panašiai. Va čia viskas, čia vyro malonumai. Dabar pas moterį turėtų būti 80%, ko aš noriu. Ir 20 privalau. 20 privalau, tai ir jūs privalot pasirūpinti vaikais, jie patys nepasidarys valgyti. Jūs privalot padaryti vyrui sriubytės, ta prasme, nes nuo to priklauso, ar jūs galėsit norėti. Ir taip toliau, ir taip toliau. Susiję tarpusavį, jo? Bet principas tas pats. Neimkit šitų skaičių kaip absoliutų. Bet logika paprasta. Ir dabar savo viduje jūs atsakykite į vieną klausimą. Iš 100% jūsų laiko, paimkim parą, kiek procentaliai jūs pagal aš noriu ir kiek jūs privalot. Jeigu pas jūs 80 aš privalau ir jūs moteris, jūs nelaiminga moteris, 100%. Dėl ko? Dėl to, kad pas jūs dominuoja privalot. Privalot pasirūpinti tuo komisijos pirmininko, privalot pasirūpinti to komisijos pirmininko vaikais, ta prasme, ir mes važiuojam. Va. Kurie irgi yra būsimieji komisijos pirmininkai ir taip toliau. Nes grįžkim prie to, ką aš prieš tai minėjau, kaip jūs matot partnerį, toks jis yra, lygiai tas pats yra su jūsų vaikais. Su savo mažuoju 4 metai mes nuėjom vieną kartą į miestą tokią aikštę, kur pripustyti visi batutai ir visi vaikai čiožinėja. Ir ten logika tokia, kad jau kai tu užlipi ant to viršaus, reikia labai staigiai nučiožus pasitraukti, nes kaip arčiožia kitas gali gauti per kojas, mažai nepasirodys. Nu ir visiems vaikams tai yra pasakoma, tarp, nes tėvai stovi čia prieki ir sako, tadu kai pasitrauk, pranukai pasitrauk, ateina jauna pora. Užlipa tas jų vaikas, nučiožia ir va taip va. Ta žmona vyrui sako, nu, musiškis tai va, žioplas. Tėvas irgi, nu jo, žioplesnis. Žioply, pasitrauk! Klausimas jums, kas iš to vaiko užaugs? Ta ne, ir aš garantuoju, kad tie tėvai jau nuo pat pradžios, ta prasme, dėlioja tą programėlę ją. Truput 2 dienom vėliau pradėjo vaikščioti negu kaimynų vaikas, kuriam jau 16, ta prasme, dar kažkas tave.
nėra standarto, bet šita visa tėvų matymas ir uždeda tą programą, kurią mes norime matyti. Taip pat jūsų vaikai yra lygiai tokie, kokius jūs jas matot. Dar kartelį kartoju. Moteris, 80, aš noriu būti Satori klube, aš noriu prekiauti gėlėm. Nusipirko kibirą, guminių su taškučiais, nejaučiu. Vėl kažko jinai nori, čia moteris, čia visur moteris. Ir koks yra įdomus dalykas, iš kūno kalbos galite pažaisti žaidimą. Jūs, kai išeinate į gatvę, stebėkit poras. Jūs iš karto pasakysit ir iš priekio, ir iš galo, ta prasme, kas poro yra su kelnim. Klausimas, kaip atpažinti, labai paprastai. Vienas poroje visada yra įsitempęs, jisai atsako už rezultatą, jisai veda šitą porą. Kitas būna atsipalaidavęs. Tai kaip tai veikia? Jeigu moteris ūsis, iš karto matosi iš jos pečių, iš viso kūno, vyras atsipalaidavęs. Netgi iki cheminių priemonių, už tai, kad jinai per daug įsitempusi. Juk principas paprastas, grįžkite savo giminę ir prisiminkit, kurie giminaičiai labai draugavo su skyšiais. Tai vienas dalykas, jie silpnesni kaip vyrai, bet jų moteris buvo per daug įsitempusios. Jos per daug atsakė už rezultatą, pas jas buvo viskas 100% sistemoje privalau. Privalau tą pijoką sumušti, privalau tuos vaikus pavalgydinti, viską privalau. Jo? Finalas 24 valandas. Jo, nes jinai viską privalo. Ten moters nėra. Jo? Kitas momentas, lyrinis nukrypimas, bet irgi jums padės. Čia mačiau Martynas ir pati kažkiek su tuo, su tom seksualinėm energijom ir taip toliau. Merginas. Jeigu pas jūs 80 privalau, dažniausiai galva skauda, jo? Nes viskas buvo privalau. Tai kokia, rusai sako, nežinau, ar suprantat rusų kalbą, bet rusai sako, kokia nafik energija. Jo, norit tik pamėgoti, nes rytoj vėl reikės art, nes jūs privalot. Jo, viskas tarpusavyje yra susiję, labai tampriai. Taip. Tai va, vaikiška moteris, kaip atpažįstama iš aprangos, ta pati logika, spalvos. Esat buvę, kaip esat jūs čia gyvenat, pasižiūrėkite žmonės Lietuvoje žiemą. Yra 49 pilkos atspalviai, matėte, ne? Ir koks vienas grįžęs iš Italijos, jis šoko su geltonu paltuku. Ką daro pilkiai? Sako, ko čia maivais? Tai pas mus spalvų trūksta. Netgi dabar čia jūs statysiu, ta prasme, tai pasakys, silpnai su spalvom. Nes jūsų apranga, jūsų šukuosena, jūsų batai, jūsų kūnas, jūsų kūno kalba ir visa kita, ta prasme, viskas yra 110% informacija. Pagal jūsų batus galima pasakyti visą gyvenimą. Galiu pakviesti? Prašau. Šitie batai yra iš rock'n'roll stiliaus, suprantat apie kainą kalbą, ne? Jie dera su šitą visą aprangą, jie labai dera su tatuškiam ir taip toliau. Bet kalbant apie charakterį, pirmas charakteris, kuris yra čia, tai yra maištaujančio vaiko charakteris. Čia žmogus, kuris nuo pat mažensėje prieš bet kokią sistemą, jeigu aš jai pasakysiu, privalai padaryti tainai, atvirkščiai padarys ir taip toliau ir taip toliau. Taip pat vien tik tai batus paėmus, kurie turi gruoti su visko, bet iš principo, ta prasme, čia yra maištaujantis vaikas. Jo? Ir pakankamai daug gyvenimo jinai maištavo, ta prasme, dabar po truputėlį perina į taiką, kuria prasme taika, jai va, tą maištą reikia išmokti suvaldyti. Bet čia tik apie batus. Jo, tai aš galiu nematyti žmogaus, bet matau batus ir ten yra visa informacija. Tai lygiai taip pat jos kūnas, jis turi būti susijęs su tuo, nes statutai irgi yra maištas. Dalinai mes kolegos šitoje vietoje. Jo, aš jau tą kožą rožą padėjau, ta prasme nebereikia, bet irgi buvau tam pačiam etape. Čia visur maištas. Jo. Dabar paimkim tos pačius aksesuarus, principas tas pats. Čia jau atsiranda dvasinė prasmė, kažkas tai giliau, indė ir panašiai. Tai reiškia, maištaujantis vaikas, kuris dėja iki to, kad ieško gyvenimo prasmės. Viskas. Dėkuoju. Nu, ir šitie visi, panašiai, toks, jūs visi esat 110% informacija. Ir jeigu dabar kažkurį pašoks į stalį, sakys, bet aš turiu visokių rūbų. Turėkit. Bet pagal šiandieninį savo emocinį foną jūs nešiojo 10-12 taškas. Jo, visi kiti laukia savo eilės. Ir pastebėkit, kaip tas viskas yra susiję. Jūs einat į giminės susitikimą į vestuves, užsidėjęs suknelę. Jūsų kūno kalba pasikeitė? Pasikeitė. Jūsų vidus pasikeitė? Pasikeitė. Jinai gali būti loho ten kažkokia, tai ta prasme, žmona, bet užsidėjus tikrai gražią suknelę, ta prasme, jinai jaučiasi karalienė. Bent trumpam, bent iš vidaus ir taip toliau. Tai vat, jūs galit, kaip moteris, ta prasme, savo nuotaiką valdyti, savo aprangą. Jūs jau tą tikriausiai žinot, bet aš sukai tą pačią pusę.
leiskit savo būti vaikiškom moterim, bet tam, kad galėtume savo leisti, visų pirma yra jūsų ketinimas, visų antra yra, ar jūs turit palaikymą. Nes kada vaikas iš tikrųjų yra džiaugsmingas? Kai su tėvais viskas yra fainai. Tai dabar šiuo atveju tas tėvų vaiko simbolis įeina į kitą pusę, jūsų vyras kažkuria prasme atitinka tą tėvų pusė. Tai jeigu vyras sukuria tą saugumą ir visus kitus dalykus, ta prasme, ten viduj pas jūs turi skleistis vidinis vaikas. Jeigu trumpai apie vidinį vaiką, tai principas tas pats. Jeigu vikšriukų gali džiaugtis pusę valandos, nors jau matėt milijono kartų, jūsų vidinis vaikas yra lauke. Jeigu tai yra dar vienas vikšriukas, užkniso vikšriukai, vidinis vaikas yra paslėptas. Nes suvokim paprastai, jūs gyvenime džiaugsmo neatrasit per kažkokius ypatingus dalykus. Nu, nuvažiavot į Turkiją, nu, dar kažkur, ta prasme. Bet jeigu nemokėjo čia džiaugtis į Turkiją, nepasidžiaugsit. Teko būti per seniausiai, ta prasme, grinai žmonės save segmentuoja pagal tai, va, kaip, pagal savo sugedimo laipsnį. Tai tam pačiam viešbutį sėdim mes ir mes matom, kad tas viešbutis yra pilnas mindfulness. Mindfulness tai samoningumas. Tai reiškia, viešbučio administracija susirinka, kaip visa komanda eina rinkti nuorukų. Paskui jie neturi to viešbučio tų visų dalykų, reiškia, čia ir mes sakom, užeit kažkas iš gatvės, nu ir kuos mes galim pamaitinti, totalus samoningumas. Šalia kitas sėdi, sako, nu toks šūdnas viešbutis. Taip brangiai, taip čia tas, jinai mato, tik tai minusą tame pačiame. Tai kurie pusė suku? Norit pavystyti savo moteriškumą? Praktika labai paprasta. Nuvažiuokit, kur pas jūs šalia yra kažkur tai gamta ir apsisiokit iš laimės, matydamos vikšrelius, gėlytes ir taip toliau. Jeigu tą vidinį džiaugsmą matant tai, kas yra išorė, jūs atrasit, nesvarbu koks vyras, nesvarbu kokios aplinkybės, ta prasme, jūs gali džiaugtis bet kuo. Kas turit vaiką, mane suprasit. Vaiką, kai nubaudi, jis sakai, dabar stokia kampa. Jūs galvojate, jam ten kampe gyvenimas pasibaigė, ne, jis čia turi ant rankos ką veikti, ta prasme, nuosie reikalų yra, jisai visada užsiėmęs. Jis niekada nenabadžiauja. Tai va, techniškai vaiko nubaus neįmanoma, ta prasme, jisai ten vis tiek kažką tai suras. Jo, tai va, vaikiška moteris yra gerai. Taip. Vaikiškas vyras ir vaikiška moteris. Taip. Nu, pabandykim paspėlioti. Mes turim vyrišką vyrą, moterišką vyrą, vaikišką vyrą. Koks dar gali būti vyras? Tadam. Dar gali būti tėviškas vyras arba motiniška moteris. Tėviškas vyras. Pliusai. Neduok pavalgyti, duok kažko pasirūpinti. Tėviškas vyras globoja. Ir tėviškas vyras dažniausiai mėgsta išdykusias mergaites. Maištininkės mergaites. Dėl ko? Jomis reikia pasirūpinti, jos maištauja. O jisai toks globėjiškas. Aš ne apie Martyną, aš... Aš ne apie Martyną, jo. Tai va. Tėviškas vyras yra tas, kuris globoja. Tėviškas vyras dažniausiai renkasi mergaitės. O kaip suvilioti tėvišką vyrą? Pamatė tėviško vyro tipažą, tuoj pasakysiu, kaip atrodo. Jūs prie jo prieinat ir sakot, labas, augau be tėvų. Šiuo metu esu be darbo. Ir pas mane viena koja trumpesnė, ir pas mane krūtinis vėžys. Viskas, tėviškas vyras įsilydė tą prasme, jūs jo vedusi. Jūs dar nepabaigėt sakinio, jūs jam jau pagimdėt du vaikus mintise. Jo. Tai nelaimės, bėdos, sunkus. Sunki vaikystė, ta prasme, tėviškam vyrui tai yra medus. Ja? Nu, aš išduosiu, ta prasme, tėviškas vyras. Visi, nu. Aš noriu, kad jūs suprastumėt, jeigu žmogus yra vyriškas vyras, jo veikla bus tik tai verslas. Vienokia ar kitokia forma, vienam kitam laipsnį, bet čia bus verslas. Tėviški vyrai save realizuoja gerų darbų darime. Tai mano ta veidos skaita, pagalba kitiems, prasmės ieškojimas, ką aš dabar čia darau, tai yra tėviško vyro programa. Prie kito aplinkybių būčiau pasirinkęs gydytojo profesiją, tai irgi būtų tėviško vyro pasirinkimas. Ta prasme, čia natūralu. Taip, kūnas. Oi, palaukim, nuėkime minusą. Tėviški vyrai turi tą tokį minusą, kad kartais per daug savęs atiduoda kitiems. Jo? Nu, truputėlį galima sakyti taip, nemoka pasirūpinti savim, truputėlį galima sakyti, kartais nemoka pasakyti ne. Ja, jie labiau žiūri, kad būtų geriau kitiems. Taip, kūnas nėra svarbu, nes tai nesusiję su šituo. Charakteris, kaip ir minėjau, tai iš principo yra padėti kiek įmanoma, kiek galima daugiau žmonių.
gydytojas, kunigystė, tai ką aš dabar darau ir galiu vardinti, ta prasme, viskas, kas susijęs su pagalba kitiems iš tos vyriškos pusės, čia yra tėviškas vyras, tiek profesinė prasme ir taip toliau. Jo, moteriškas vyras, kokią profesiją pasirinks? Su architektas. Čia gera variantė dar architektas, jo. Kažką tokio, kas yra prie meno. Web dizaineris, čia yra moteriškas vyras. Kūryba. Nes kūryba, jeigu dominuoja pas vyrą, ta prasme, jis turi labai stipriai išvystytą emocinį intelektą. Emocinis intelektas lygu emocijos yra priekyje prieš intelektą. Ir automatiškai, ta prasme, tai formuoja tą moterišką vyrą. Jo, vaikiškas vyras, kokios profesijos? Vaikiško vyro atsave atrodo taip. Bazė, 3 mėnesiai, vairuotojas, 1,5 metų. Ta prasme, ten yra diskoteka. Jisai visko bandė ir paskui susirado moterį Katunskytė stiliaus, kur yra vyriška moteris. Matėt laidą su Katunskytė, čia prieš metus gal buvo. Katunskytė sėdė studiją ir sako, Lietuvoje vyrų nėra. Tai kad tu pati vyras. Nu. Ir pagal pusiausvyros principą, jis turi pritraukti tuos, kurie ne visai vyriški. Ir automatiškai dėl to jinai turi jiems pretenzijų. Bet prisiminkite patį veidrodį. Jeigu čia pakeičiam, pasikeičia ten. Tai Katunskytė to suvokti negali ir negali to pakeisti. Tai automatiškai, ta prasme, pritraukia labai silpnus vyrus. Uždaras ratas. Tai va, tėviškas vyras, profesinė prasme, renkasi viską, kas yra susijęs su pagalba kitiems. Jo, bet kokią formą. Taip, pateiksiu kitą pavyzdį. Šiuo metu rašau knygą. Knyga vadinasi Vaikystės šešėliai, va čia dalis to, ką mes kalbam, yra iš tos knygos. Čia nėra tikslo pasigirti knyga, pasigirti norėtų moteriškas vyras. Ferrari vairuojančio. Jo, bet šita visai, kurią pusę suko, rašant tą knygą, manęs visi klausia, nu tai kaip tu čia kas sujadai? Ne, aš sakau, parašau ir atiduodu veltui, sakau, nes neįmanoma paimti pinigų už tai, kad spaustojas pasiema ten 99% pinigų už tai, kad tu kažką parašėjai. Va, ir man tas atiduoti veltui, tai yra normalu. Klausimas toks. Kaip susiformuoja tėviškas vyras? Du variantai, jeigu vaikas yra priverstas pakankamai anksti prisimti atsakomybę, ja, nu, kažkaip nebuvo tėvo. Pas mane tėvas buvo, bet jo nebuvo. Ką reiškia nebuvo? Jis techniškai buvo, bet jisai visą gyvenimą plaukė į jūrą, aš iš Klaipėdos. Čia mano kolegė iš Klaipėdos. Tai kurie pusė suko, ten Klaipėdai buvo tokia subkultūra. Subkultūra tai yra, kas antram bute kažkas kažkaip plaukė į jūrą. O ne, jie sako, neplaukė, jie sako, eina. Šūdas plaukia, o jūreiviai eina į jūrą. Va, su tuo yra daug anekdotų, ta prasme, ten, pavyzdžiui, jūreiviai grįžta iš jūros tais laikais, turėdavo pasimti 3 taksi, vienam taksi Lietvargis, kitam lagaminas, trečiam pats jūreivis. Tai kai kiemai važiuodavo 3 taksi, supratau, kad tėvas grįžo. Bet tai būdavo kartai 9 mėnesius. Tai techniškai buvo, bet jo nebuvo. Tai pagal pasą aš turėjau tėvą, bet neturėjau tėvą. Nes kai grįždavo, būdavo pasilgę visi, gumos daug. Džinsai firminiai, bet čia viskas ir baigės. Tai va tik, kas gavosi, reiškia, aš kaip vyriausias sūnus natūraliai turėjau nuo pat mažens, reiškia, tą tokią savotišką atsakomybę prisimti ir taip įpratau. Automatiškai aš vyriausias anūkas iš visų tų anūkų irgi natūraliai prisidėjo prie tos programos. Tai va tas toks rūpintis kitais, man tai buvo natūralu. Dabar kaip mes atpažinsim tos tėviškus vyrus, jie pakankamai, ta prasme, anksti ir labiau pažengęs pas juos yra intelektas negu vidutiniškai, už tai, kad per anksti suauga. Jeigu jūsų vaikas jau kalba kaip senelis, ką reiškia kaip senelis, esat matę vaikų, kuriems 4 metai, bet jie viską žino. Negalima taip daryti, taip negalima daryti, taip negalima. O čia tas būsimasis, jo? Jisai jau viską žino. Žinot, vaikystėje buvo posakis, daug žinosi, greit pasensi. Nu, tai čia vat logika ta pati, jo? Tai tie daug žino ir labai anksti, ta prasme. Plius tokie padidintai atsakingi, bet labai jautriai reaguoja tada, kada reikia padėti kitiems. Pateiksiu pavyzdį. Iki 4 klasės pas mus klasėje buvo vierchas Juozas. Visus muždavo, pavalgo sriubytės per pietus ir vėl muša. 4 klasė atvažiuoja vasarą pas mačiutę į kaimą, o būdavo taip, kad kartai metus, tai yra ta vasara, vasaros pradžioje, mačiutė sako, ką nori dovanų ir kažką nupirdau tokio ypatingo. Nu, dviratį, pavyzdžiui, naujo, dar kažką. Aš tą vasarą atvažiuoju, sako, ką nori, sako, tu man gantelių, sako, ir gyra. Nu, gyra tai yra toks, nu, svarmo kaip pūdas. Nupirkant man tos svorius, ta prasme, aš 3 kartus per dieną, visą vasarą. 5 klasė ateinu, sako, Juozai, ateik čia. Juozas atėjo čia, bum, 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 Juozas guli. Klausyk, Juozai, sakau, dabar tu gali vadovauti klasėje, sakau, bet čia, vat, ir aš susirinkau klasėje visus lochus po savo sparnu, bet sakau, šitos hebras nelėti, viskas. Ir tada klasėje buvo 2 valdystė, visur Juozas apart šitos salos. Jo, bet visiems vadovauti ir duoti galvą, man buvo neįdomu, tik tai čia. Jo,
saugojimu. Tai vat, nuo pat mažens tas vat, tėviško vyro pavyzdys, nesakau, jau pačioje vaikystėje suformuota šita programa. Taip, minusai kokie, visą laiką iki tam tikro amžiaus užlipdavo ant tokio grėblio, kad dūšę atiduodu kitiems, tie kiti pasinaudoja ir čia pasaka baigta. Vat kol nesupratau, tam prasme, kad mano pagrindinis minusas, kad nėra energetinių mainų ir prasidėjo viskas nuo to, kad aš dar nežinojau jokių veidos kitų nieko, bet, prasme, jeigu duodavo patarimą, darydavau tokius du dalykus, man buvo patarę. Pirmas dalykas, tai klausdavau, ar tu nori patarimo, ir jeigu sutikdavau, tada buvo ten litai, kitą kartą buvo eurai, tai tam sakau, vieną eurą arba vieną litą. Nuo to momento situacija pradėjo keistis. Bet čia kita tema, tam prasme, kai mes daisim iki to, kaip koreguoti. Ja. Taip pat atsiranda tokia forma, kai vaikas, berniukas yra priverstas per anksti prisimti atsakomybę ir turi potencijos tapti vaikų tėvų. Nes jeigu tik silpnesnis, mama per daug uždėjo dėmesio, ta prasme čia degraduoja ir patampa vaikas vaiką. Jo, tai čia vyras. Kitas yra, kitoj pusėje, reiškia, yra motiniška. Moteris, motiniška. Jo, dar kitaip yra vadinama liaudė, reiškia, motinos Teresės sindromą. Turinti moteris. Aš čia gal kai kurias iš jūsų pastatysiu, aš jums pasakysiu, kokie pas jūs archetipai, kodėl ir panašiai ir panašiai. Jo, taip pat kaip atsiranda, tiksliau, kokie yra pliusai. Motiniška moteris visiškai nežiūri savęs, totaliai save visą paukoja kitiems. Motiniška moteris nemyli savęs, bet žiauriai myli kitus. Motiniška moteris supranta, kad tik tai gavusi kitų žmonių patvirtinimą arba tik įtikusi ir patarnavusi kitiems žmonėms, ta prasme, jinai turi prasmę. Ja. Kokie minusai? Totaliai nemoka pasakyti ne, totaliai nemoka savim pasirūpinti, totaliai leidžia aplinkiniams žeminti ir lipti joms ant galvos. Ja. Charakteris dėl kitų. Daugiau nieko. Kaip atsiranda? Dėl labai paprastų priežasčių. Pakankamai dažnai būna ta prasme, kad jinai auga su tokia motina. Tai visų pirma yra motinos kopija. Ir motina turi tėvą tironą pakankamai dažnai. Tas tėvas tironas, ta prasme, engia tą motiną, žemina tą motiną, mergaitė tai mato ir jinai automatiškai formuoja tą patį charakterį. Ta pati motina pasiėmė tėvą, kuris be vienos kojos, kabutės, užsidaro ir visą gyvenimą, bet kuriuo atveju, tarnavo tam tėvui. Mergaitė mato lygiai tą patį pavyzdį. Nes suvokim vieną paprastą dalyką. Jeigu jūs ir jums yra iki 30 metų, galvojat, kad jūs pabėgat nuo savo vaikystės, jūs labai labai apsirinkat. Jūs beveik 90% pakartojat savo vaikystę, tik tai savo formai. Ką reiškia savo formai? Aplinkybės truputėlis skiriasi. Bet iš principo, ta prasme, jūs esat jūsų vaikystės atspindys. Klausimas, kodėl? Neįmanoma iššokti už savęs, neturint pakankamai smegenų. Nes gyvenimas dalinasi du etapus. Iki 30 metų jūs esat mamos periode, tai reiškia, kartojat mamos klaidas. Kartojat visą vaikystę šūdą jūs atsinešti į savo gyvenimą. Ir dėl to ta pirma santoka dažniausiai būna susimalusi, kad kuo ten daugiau yra problemų, kalbu vaikystėj, tuo didesnės komplikacijos yra tose pačiose santykiuose ir taip toliau. Tik nuo antros pusės, nuo 30 metų, ta prasme, jūs pradedat eiti į savo pusę. Ir tai dar su išimtim, kuria prasme su išimtim, pakankamai daug kas būna užstrigęs. Tam pirmam ir labai sunkiai perino į antrą. Jūsų paskutinis skambutis kaip galimybė yra nuo 40 metų. Jeigu nuo 40 metų iš ten, kas buvo problema čia dabar sukurta ir jūs nieko nepakeitėt viskas, reiškia, jūs šitoj karmui nieko neišmokot, jūs eisit kartoti. Jo? Nu, grubiai kalbant į tą pačią klasę, antrus metus. Nes esminis dalykas toks. Jūs kaip sielos atėjot šią žemę dėl dviejų priežasčių. Pirma yra išmokti. Antra, jūsų užduotis yra duoti. Neįmanoma duoti, jeigu tu neišmokai. Tai dabar šitą visą jūsų pirmas etapas iki 30 metų yra pamokos. Ten jūs renkat tą brandolį ir ten jūsų pasirinkimai, ten jūsų pamokos. Tie iš jūsų, kas turėjo sunkią vaikystę, grįžę namo plaukit kojas tėvams, nes jūs patys pasirinkot šitos tėvus. Čia jūsų pamokos dalis. Ir tos pamokos nepasiėmė, jūs negalite peršaukti antrą etapą ir pradėti kažką tai duoti. Tol, kol ten neišvalyta, šitas etapas negali vykti. Tai reiškia, jeigu ten nesusitvarkėt, jūsų davimas bus ribotas, neįmanomas, ta prasme, jisai bus bet kokia forma komplikuotas. Ja. Toliau. Kaip keisti? Yra čia tų teresių pakankamai. Tai dabar žiūrėkite, ta prasme, pirma knyga, kurią jūs turit perskaityti kaip tėvę mūsų,
Nu, grubiai kalbant, va, tą knygą žiūrėkit kaip dokumentinį, va, kaip vadovėlis. Šeštos klasės chemijos, kur reikia iškalti, nes kitaip neįstosit. Jo? Knyga vadinasi, kaip išmokti pasakyti ne. Čia tiesiog, nu, va, tėvė mūsų jūsų. Kol šito etapo nepraeisit, bus problema. Tai pirmas etapas. Antras etapas, kurį jūs turit praeiti, tai yra, jūs turit suvokti, kad neįmanoma duoti kitam, neturint pačiam. O tai reiškia, ta prasme, kad visos motinos teresės visų pirma duoda ir paskui sako, kokia harieno, o už tai, kad davė, neturėdamas ko duoti. Į kurią pusę aš suku? Dabar vėl čia grįžtam prie tos pačios meilės sau. Kol nepasirūpinsit savim, jūs negalit pasirūpinti kitais. Mano brangioji turi gerą pavyzdį. Visi esat atskridę lėktuvu. Kas neskridot lėktuvu? Kvailas klausimas, jo, neįsiduosit. Kad važiuojat su mašina ir bijot aukščiai. Va, bet į kurią pusę suku? Skrendant lėktuvu, stiuardesė, kuri jau užkniso visus, nes kiekvieną kartą pats, sako vieną labai paprastą frazę. Jeigu iškrito jūsų sėdynė ir matot, kad pilotas praskrido pro jūsų akis, jums iškris degonės kaukė. Ką su jie reikia daryti? Ne vaikui pirma, ne vyrui, kuris girtas miega, sau. Tik tada jūs galėsit pasirūpinti vaiku ir vyru. Vat šitam pavyzdį yra viso gyvenimo prasmė, kalbant apie motinas tereses. Nepasirūpinus savimi, gali pasirūpinti kitais. Tai antra knyga, kurią jūs turit paskaityti, yra, autorės vėl nežinau, įsimylėti save iki ausų, gerai to žodžio prasme. Nes paprastas dalykas, kai tu myli save, tavo meilė skleidžiasi į išorę ir tu gali duoti kitiems neribotai. Kas pažįstas tėvas Stanislovą? Girdėjot kažką ir panašiai ir panašiai. Va. Kai žmogus nueina į tą vadinamą besąlyginę meilę kitiems, jo ego ištirpsta ir jis yra tik tai meilė kitiems. Tai dabar ką mes iš tos meilės gaunam, ta prasme, tėvas Stanislovas 110% atiduoda kitiems. Bet kad tai įvyktų, jisai pirmą turėjo surasti čia. Žinot kunigus, kurie myli labai save, bet nemyli kitų, labai paprasta. Duodi tos 2 eurus, aukoja, tave žiūri, kad prakeikimas toks eina užrašas, jo, prakeikimas, visa giminė prakeikta, jeigu pamato geltonus centus ir taip toliau, ir taip toliau. Tėvas Stanislovas, vien tik su jo pasivaikščiojus, ta prasme, turėkit bet kokią problemą, narkotikai, alkoholitą, vien tik su jo pasivaikščiojus, jis sprendžia problemą. Klausimas, kaip jisai gydo. Jisai neturi jokios unikalios formulės, Kristus neturėjo jokios unikalios formulės. Kristus gydė per hipnozę, o kas yra ta hipnozė? Mes dabar įsivaizduokim, ta prasme, kad pas ją yra problema su koja. Klausimas, aš jai kažkaip čia dabar mentaliniam lygmenyje išgydys su koja, nevelnina. Jeigu jinai tiki manim, per tikėjimą, paskaitykit knygą, knyga vadinasi Joy Dispenza autoris, placebo efektas. Jūs iš principo 99,9% esat placebas. Tai reiškia tik tai įsitikinimai, daugiau nieko. Klausimas kitas, ar galima keisti įsitikinimus? Be abejo. Kaip susiformavo šitie, taip galima pakeisti šituos. Tai, nusimušiau. Ką aš norėjau pasakyti? Prieš tai kas buvo? Koja. Jeigu pas ją būtų problema su koja, tai kaip aš ją gydyčiau, niekai. Jeigu jinai manim patikėtų, aš kažkoks atvažiavo autoritetas, gydo kojas per atstumą, ten Hileris, guru, ten lama, kokiu dar žodžiu yra. Jo, Martino draugas Facebook'e, nu kažkoks autoritetas. Autoritetas. Ir viskas, aš ją pasižiūrėčiau, tai pasakyčiau, stok. Ir jeigu jos tikėjimas yra pakankamas, jinai pasveiksta. Bet jinai pasveiksta ne per tai, kad ten kažkas įvyko, tik tai per savo tikėjimą. Dabar grįžtų prie vidaus ir išorės atspindžio. Kas kokią lygą turit dabar? Pakelkit rankytę. Kokią lygą turit? Zema, alergija. Daug streso tavo gyvenime. Neįsim į tai, iš kur atsirado, bet visos lygos yra. Aš nepamenu autorius, bet auksinė knyga. Kaip? Gera, bet yra geresnė. Ne, aš nepamenu autorius. Bet ten yra surašytos visos lygų psichosomatinės priežastis. Štai yra, ne? Tai vat 99% lygų, kaip ir tavo tas egzema, yra ne genetinio pobūdžio. Kada būtų genetinio? Jeigu tu gimė ir jau su egzema, tada yra problema. Nu, galbūt nebūtinai, bet tikrai pusė aš sakau 99, jo, kad būtų tas vienas. 99, ta prasme, yra grinai psichosomatinio. Jo? Tai vat čia reikia pasižiūrėti, kokia yra priežastis tikroji ir klausimas, kiek tai liečia tavo gyvenimą. Tai va.
Ai, netgi 100. Nu, tai, va. Tai psichosomatinė gali būti atnešta iš ten tos programos. Tai va 100%. Ačiū Dievui. 100% psichosomatika. Tai ką reiškia tas gydimas per tą patį placebo efektą, principas tas pats. Aš susipažinau su mergina, jaunesnis buvo dar čia, jokių šeimų, nieko. Ir kažkaip ta mergina tokia paprasta buvo, iš kaimo, ten vidurinė tik tai jo. Tai aš norėjau alaus, kaip vyras, ta prasme, sako, aš irgi norėjau alaus, paprasta mergina jo. Mes nuėjom alaus. Čia buvo dar tas etapas, kol aš... Kaip aš sakau, visi išgėrė savo kiberą, klausimas, kada sustoja ir dėl ko sustoja. Tai man atėjo etapas, kur aš suvartu, kad man to nebereikia. Bet, nuėjom su jo alaus, pasiemam alaus, nu ir tradiciškai lietuviškai, aš sakau, klausiu, keptos duonos prie to padėjo. Ne, aš kažkada turėjau incidentą, kad valgiau keptą duoną, reiškia, ir man ten buvo tokia problema, kad dabar aš tik žodžiu kvapą ir man iš karšą. O, sakau, labai lengva pagydyti. Sakau, aš lygiai tą pačią problemą turėjau. Tai sakau, man išgydė. Makaronus matote, ne? Bet jinai tai to nežino. Ir sako, kaip čia tas gydymas? O sakau, yra tokia speciali poza. Jogos, ne? Ne, iš tikrųjų. Sakau, ką reikia padaryti? Prasme, labai svarbu, sakau, kad kairė ant viršaus yra. Štai koja ant kojas. Tada rankas čia už to, reiškia, už nugaros, jo. Ir va, dabar tą petį, sakau, turi kreipti kaip ir į šitą pusę, žinai. O su kojom stengtis, ta prasme, į priešingą pusę. Nu, kad reiškia, stuburą va taip gręžti, žinai. Ten kažkokia čakra yra, ją atpalaiduoja, ta prasme, ir tada geriau, žinai. Nu, ir viskas taip rimtai vyksta, ta prasme, rimtai daro. Pasibaigė. Nu, tai dabar reikia, sakau, išbandyti. Atnešė tos duonas, ta prasme, nevalgo ir stebis. Ir nieko. Klausimas toks. Čia kažkas buvo, čia nieko nebuvo, čia buvo tupas placebo efektas. Lygiai tas pats principas, sėdžiu pas mamą ligoninėj, šalia guliu moteris, kuriai viso žarnyno iškilnojo, ten viską kažką jai padarė, ta prasme, ir sudėjo atgal, bet pamiršo pin kodą. Nu, pamiršt pin kodą, tai reiškia, tu turi ten kažkaip 2-3 dienų bėgiai pasituštinti, nes jeigu ne, tada kitaip kažkaip žarnų susiplaka, ten daug reikalų yra. Ten tokia specialų šlangelės paliktos, su kuriam galima reguliuoti, ten ilga istorija. Nu, ateina daktaras, čia su mama šneko, ateina daktaras ir sako, nu klausykit ponė, jeigu 2 dienų bėgiai nebus bumt, tada bus didelis bumt. Ta moteriškė prakaituoja, šalia jos kažkokia teta sėdi, žinai. Jau tada domėjausi, ten sakom, su drogterapijom, dar kažką. Aš atsisuku į tą moteriškę ir tai tetai sakau, atneškit baltos kavos. Mano mama sako, jisai daktaras, sako, atneškit. Dabar grįžim atgal, dėl ko aš daktaras. Mamai buvo problema su spaudimu. Tikrai didelė problema, ten dėl ko ant to ligoninėje buvo. Širdis ir visa kita. Nu, jis turėjo irgi tą motiną Teresę. Čia dalinai ir iš jos paimta ta programa. Bet aš sužinojau tokį fainą metodą. Tikrai sužinojau iš tokio irgi ten keisto vyruko. O metodas toks. Jeigu pas tai yra spaudimas, reiškia sistema nuolat įsitempusi. Dabar klausimas toks yra, ką čia reikia daryti. O iš principo reikia sureguliuoti tik tai mygtuką. Kaip sureguliuoti tą mygtuką? Tai reiškia ta prasme, kad reikia išmokti žmogų atsipalaiduoti, nes jisai nebemoka. Ir dėl to kyla spaudimas. Tai sistemos esmė yra tokia. Jeigu turite aplinkoje savo žmonių, kurie turi problemų spaudimo, aš jums garantuoju 100% rezultatą. Ir aš neburiu. Jisai iš tikrųjų veikia. O kaip veikia? 2 savaitės, griežtai, kiekvieną vakarą, tam tikrų laikų reikia 1/2 valandos pagulėti lovoj, nežiūrint jokių telikų, galima klausytis muzikos. Ir ant pilvo turi būti pūslė. Karšta. Viskas. Tas išmokina dirbtinai, priverstinai, nes dėl to atrodo, kad pūslė turi kažką reikšmę. Jokios reikšmės. Jis tupai tave 1/2 valandos mokina atsipalaiduoti. Ir pilvo šildymas atpalaiduoja sistemą. Jo? Tada šitą visą ryte reikia, nes ką tie žmonės turi, kurie turi spaudimo problemą. Jie vakare sunkiai užmiega, nes įsitempia, ryte sunkiai atsikelia, nes labai vėlai užmiga. Jo. Tada ryte atsikėlus reikia pasiimti plasmasinį podelį vandens, paaiškinti dėl ko plasmasinį, nuėjus į vonę, užsipilti savo ant nugaros ir mes tą podelį. Dėl ko? Esat patyrę, kai žiemą kažkas užmeta sniego už nugaros, jūsų kūną laužia. Tai reiškia įjungia, tai yra atsidarimo pozicija. Ne? O žmogus, kuris tam pasitikė, yra taip. Panevėžyje, jeigu nuvažiuosit, berniukai, kurie savim labai pasitikė, yra taip. Turi problemų? Ir jie va taip. Bet čia kita tema, ir kurią pusę suko, tai 2 savaitės, kiekvieną vakarą, pūslė ir 2 savaitės vanduo, ta prasme. Taip pat aš mamai tą pasakiau, nes man vienas toks irgi ten pusiau jogas perdavė. Ir šitą visą, po 2 savaičių pas ją spaudimas buvo kaip jaunystė. Tai va ten dėl to, tai moteriškai pasakė, kad aš daktaras. Ir dabar šitai atneša tos visos kavos. Tai moteriškai liepia gert kavą ir sakau, pritraukit savo kojas prie čia. Kas esat rimčiau meditavę negu 1/2 valandos? Tik, 2 narystė, nes labai nerimtai medituoja.
Jeigu sąžiningai jaučiat savo kūną tuo metu, kai kažką daro, tarsi turėt pastebėti, kai jūsų kojas yra po jūsų kūnų, šitą vietą atpalaiduoja. Nu, dar kitaip reiškia, pilnas lotosas tai yra naktis ir diena susijungia į vieną. Jūsų vidus ir išorė yra lygioj pozicijoje. Ja? Pusė lotoso arba tas semi padmasana, tai reiškia, jūs sėdat ant savo kojų, tarsi principas yra tas pats. Tai ką aš padariau? Pritraukiau jos kojas prie čia, jinai geria kavą. O aš pritraukęs jos kojas, paėmęs už kelienų, taip prasme, sukutas kojas į vieną pusę ir į kitą pusę. Aš lygiai taip pat, reiškia, nu šitą centrą, kaip čia apačia tą, kuri yra atsakinga tiesiog už tą patį pilvą, taip prasme, stimuliuoju. Apsišikokise. Tada atbėga daktaras, visi laimingi ir gyvenimas gražus. Bet aš čia prie to, kad klausimas, ką davė kava. Kava daro paprastą dalyką, tai reiškia, bet kurioje sistemoje, nes jūs rytėte zombiai tokie vaikštot, išgerit kavos, šešto dydžio iš karto, viskas yra normaliai. Tai va, tik kurią pusę suku, jinai kelia spaudimą sistemoje. Tai reiškia, man reikėjo, kad pakelti spaudimą tos kavos ir tiesiog stimuliuoti tą centrą. Bet tai sugalvoju intuityviai ir taip toliau. Bet aš manau, kad 60% to darbo, kad jinai tai padarė, buvo tik tai įtaiga. Mano mama pasakė, kad jisai daktaras, aš atrodžiau, kad žinau, ką darau. Jo, ir buvo rezultatas. Tai va. Tai užfiksuojam, nes dabar man rodė, kad jau pertrauka, mes praėjom visus archetipus, paskui nagrinėsim, kaip jie groja tarpusavį, kas ten yra, ko nėra ir panašiai ir panašiai. Tėviškas vyras ir motiniška moteris. Ja. Aš tikiuosi, kad suprantate dabar, kaip veikia šitie pagrindiniai tipažai. Po pertraukos mes kalbėsim, kaip jie groja tarpusavį, kaip jie ten koreliuoja, ką reikia žinoti, ko nežinoti ir taip toliau. Kas yra pusiausvyros dėsnis santykis ir panašiai ir panašiai.